sunku buvo pasirinkti, ar tiesiog nelabai ir ką buvo kokių variantų? Nu, sunku, aš manau, nebuvo, bet laikas spaudė ir reikėjo jau priimti sprendimą. Antrą kartą panašų sprendimą priėmate, kaip buvo? Jo, taip ir gausi, iš to dežavau, kad prieš tai po Turkijos pasaulio čempionato ir gyvauti sausio pirmąjį neklystų ir dabar po kitų metų vėl. Trečias kartas gal nemeluos. Dėl to trečias numeris? Jo. Ne, juokauju, daugiau. Simai, kokią paties nuomonę apie Virginijų Šeškų? Neteko dirbti, bet gal teko susidurti? Tiek kartų dirbti neteko, o tiek kažkiek, kada 4 metus atgal žiūrėjau Lietuvos rytę, teko su Prienai susidurti. Nu, tai tiek turėdama visą laiką daug problemų su jų komandą. Tai, manau, aišku, dar dabar laukia pirmą treniruotę, tik tai žiūrėsime. Tiek tu buvo variantų, aišku, bet tie variantai tiek manęs netenkino, aišku, ir laukiu, kol sulaukiu, kol kas, aš manau, laipas laikas atėjo, kur nebuvo kur jau traukti, ir reikėjau priimti. O rytas jau seniau buvo pateikęs pasiūlymą, čia pastarosiam savaitėm, kaip sakyti, jau rimčiau? Čia daugiau šnek prieš naujus pašvenčių, kalėdinė dovana.